Ejo, labą vakarą. Sveiki visi. Palaukit, reikia užbaninti tie, kas spamina. Sveiki visi, sveiki draugai, labas vakaras. Oi, visiškai neplanavau šito streamo daryti, nes aš turiu šitis darbo. Sakau, tą thumbnail pasidaryti. Tai aš pagalvojau, Marius, vėl, kodėl aš jums padarysiu streamą vienu metu ir sukursiu šitą tiesiog thumbnailą. Ir sveiki. Sveiki, sveiki. Ir kodėl tas veidrodis yra čia? Nes aš sugalvojau multistreamint. Tai yra, aš pasileisiu šitą tą patį dalyką, šitą streamą per TikToką. Ir per TikToką, per šitą veidrodį matosi gerai ekranas. Tai, let's try this shit. Sveiki. Sveiki, sveiki. O, blėt, reikėjo pavadinimą pridėti, bet nepridėjau. Laiko atšaukti tą laivą. Plaukit, hebra. Plaukit, plaukit. Sveiki. Sveiki, sveiki. Oi, laba diena. Kuriu filmo thumbnail. Paskutinę. O, kuriu filmo thumbnail, va. Go live. Plaukit. Viskas iš live per TikToką. Ir per TikToką viskas matos. Viskas, sveiki. Gerai, dabar aš turėčiau matyti ir TikToką, ir YouTube'o komentarus. Kada FPV kontentas? Nežinau. Ba, iš kada bus. Sveiki. Gerai, tai sveiki. Visi prisijungę. Dar keletą minučių palauksiu, kol prisijungsiu jūs truputį daugiau. Labą dieną. Buvai duše? Ne, aš gal šiaip susivėlęs, ką tik gal atsispaudimų dariau. O gal, gal ir nedariau, bet šiaip dariau. Sveiki. Turime žmonių ir TikToke. Labą dieną. Rodys Kaune filmą? Ne, filmą rodysim tik tais mes Vilniuje už 2 dienų. Tam Oze, multikino salė. Mes darom tik tais vieną vienkartinį seansą. Tik Vilniuje. Tai kitose miestuose dėja nebus. Bet jisai bus per YouTube'ą, tai tiesiog turėkit omeny, kad ir ten bus galima pamatyti. Sveiki, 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 ne, čia real, real TikTok'e. Labą dieną, sveiki. Aš tik tais TikToko, čia kaip TikToko live streamą per make-up langelį. Jo, žinau, nu, bet gerai, hebra, kūrybiški sprendimai. Nes hebra, jūs per TikToką, sveiki, kas esate čia. Jo, pirmą kartą darau TikTok live'ą. Kas esate per TikToką, turėtumėt matyti mano ekraną. Nes aš padariau su vidrodėliu. Jo, vat, nu, atžiūrėkit. Irgi jau per streamą matau žmonės. O tai va, tai va, matosi ekranas. Tai aš per TikToką padariau, kad irgi hebra matytų. Nes per YouTube streamą aš padariau, kad ekranas matytųsi. Sveiki. Bus Kamilė? Ne, ne, aš dabar. Aš prisijungiau šitą streamą padaryti tam, kad, nes aš tiesiog realiai turiu darbo, tai yra padaryti tą thumbnailą filmui, kuris eis irgi į YouTube'ą. Tiesiog tą thumbnail dar nėra padaryta, tai vat aš pagalvojau, kol aš jį darysiu, aš prisijungsiu per, padarysim live'ą, var, ar per TikToką, ar per YouTube'ą. Sveiki, TikTok'e. Čia, žiūrėkit, galit pasisveikinti su YouTube'o čatu, nes YouTube'e irgi turim žmonių. Žodžiu, pasirinkit savo platformą, kur jums patogiau. Per YouTube'ą matysite pilną ekraną, o per TikToką vertikaliai. Ar įkelsi filmą į YouTube'ą? Jo. Sveiki. Maldėtas esi, dėkui. Lygiai taip pat ir šūdžius esi, esu. Ir senas Martas, geresnis Martas, irgi dėkui. Tai va. Skraidai dar su dronu. Dabar kol kas ne, iš tikrųjų labai ilgai nesu pakėlęs. Aš manau padarysiu video, kai aš sugalvosiu jį ištraukti maždaug. Bandau skris dronu po metų pertraukos. Įdomu, kaip atrodys. Sveiki. Sveiki ir tik tokie žmonės. Gerai. Viskas, manau, galim pradėti, jie biškiai čia susirinko mūsų. Tai, palaukit, man svarbu susitupinti, kad viską matytumėt. Va, tai dabar ir per YouTube viską turėtumėt gerai matyti. Ir lygiai taip pat per TikToką. Va, gerai. Man reikia sukurti thumbnailą. Thumbnailą šitam, va, YouTube'ui. Palaukit, žiūrėjau, viskas matos. Jo, viskas matos. Gerai, judam toliau. Tai aš turiu tokį idėją, nes šiaip tiesiog, ką mes kol kas turėjom su tuo banneriu, tai yra tas, vat, va, akis, kaip ir dabar gal matėte YouTube'o trailerį'e. Tas buvo, va, tiesiog, va, ir va, ten kažkaip taip užrašyta, va, va, taip akių fotografija. O pačiu, kiek jau bus penktoj salėj, didžiausiai. Jo, dabar akių fotografijos draw thumbnail'ą, kas tik tokį žiūri. Ok. Ir aš turėjau idėją paimti ir, va, va, čia šonuose savo veidą įdėt, o Kamilės veidą, pavyzdžiui, irgi šonė vienam. Tai prieš Kamiliai dabar išvažiuojant, aš greit mus nufotkinau. Paskutinį minutę mes tai darom dalykus, kartais taip gaunasi. Ir mes turim tos nuotraukas. Tai va, aš ir va Kamilė. Jee. Yeah.
Viskas matosi, bet aš to greitai patikrinu. Jo, turėtų viskas matytis. Gerai. Ir man dabar, aš turėjau idėją, kad jo, tos pusę veido įdėčiau šonus. Tai nieko nelaukim, pradedam visą šitą procesą daryti. Sveiki, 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 tik tokia, kas žiūrit. Gerai, tai visų pirma. Naujausias Photoshop'as labai patogu. Paspaudė remove background, jis remove'inas. Lygiai taip pat padarom ir su Kamilė. Remove background. Čiut. Ai, va, žiūrėkite, aš buvau konceptą pasidaręs, va, žiūrėjau. Random veidus buvau pasiemęs, tipo, ir va, šitai pasižiūrėjau, kaip atrodo. Nu, tai visai taip įdomi. Aišku, kažkaip keistai, čia kažkokie random žmonės, random veidai. Bet, nu, principas matosi. Gerai, tai bandom dabar dėti savo tas veidus ten. Va, turim mane, turim Kamilę. Ir bandom kišti mus kažkur. Nežinau, kas čia gausiu, nežinau, ar bus gerai. Gerai, tai pagal apšvietimą mano veidas turėtų ir čia. Nu, kad nebūtų va taip juodas. Jo, tai aš eisiu į kampą. Čia kažkur, o Kamilė eis štai čia. Sveiki, sveiki. Kur Kamilė? Kamilė savais reikalais susiemus. O, jis buvo dabar centravau. Kada house tour? Ok, tai hebra, jeigu jūs paminat, turėkite omeny iš karto gaunat bloką. Forever, nes štinga įtina unbanit vėliau. Ok, tai va, turime mane vienam šone, turime Kamilę kitame. Nu, jau kažkas gal ir atrodo neblogai, man tos akis yra per didelės, tai aš pamažinsiu. Ir mes turbūt pasimažinam. Sveiki, sveiki. Ar bus filmas YouTube? Jo, bus. Kažkaip, palaukit, kur apšiai yra centras? Jo, kažkaip taip. Vat nežinau, ar tą visą rutuliuką palikt, ar kropint va šitaip. Ar visas rutuliukas, ar tiek. Kaip galvojat, kiečiau, hebra, pravalsuokit komentaruose, ar visas rutuliukas paliktas va šitaip tarp mūsų, ar kad tipo biški prizuminta. Tai rašykit, mažas ar didelis, parašykit. Ai va, rašo visas, kad matytas, ne? Nu gerai, atsipšau, jo, mažas akytė ar didelis? Žodžiu, visas visi rašo. Ai, nusipratau. O die, ai, didelis. Didelis, mažas, visas. Mažas. Sveiki. Bliamba, vat ir nežinau. Nu gerai, palaukit, pradėsim įgoje dėliotis ir biški aiškiau bus viskas pasidaryti. Man kažkas širdutė tik tokio uždėjo, dėkui. Whatever the fuck that means. Gal nedėkit man širdučių. Mažas. Nu gerai, buvom su mažu, nes ir didelis neblogai atrodo, taip užfilina iš tikrųjų mūsų tos backgroundus. Bliamba, nežinau, dubanu. Visų pirma, truputį su generative fillu, va čia yra kietas naujas Photoshop'o dalykas, pratysim backgroundą. Spaudim mygtuką ir dabar tą vadelelę, va tu irgi mato tik tokią, užsifilinsim. Sveiki. Didelis. Kokio ilgumo filmas? Valanda 33. Neprisiniausi va iš eksportų, prieš keletą dienų gavau jau patvirtinimo iš multikino, kad viskas tinka. Filmas idealiai pasileido, kino salėje patestavo, sakė, aišku, viso nepavyko pasižiūrėti, bet viskas grojo gerai, vaizdas ėjo, bus nice. Dar tokias skaidrės ten sukūriu. Va, žiūrėkit, kaip insane. Tai jis ir užfilina tos taškiukus. Geras dalykas. Photoshop AI. Legalas Photoshop'as, hebra, įsivaizduojat. Dėl šitų dalykų verta. Motivacinės kalbos. Ne, hebrandai, aš dabar biškį darau šitą thumbnail'ą. Dabar truputį aš susikaupiu šitam dalykę. Parodė kokį. Tikrai ne. Kokie kaina akių fotografijas? Viską rasit puslapyje. Mūsų akiufotografija.lt. Apie ką filmas? Tai jau apie visą tą akių fotografijos istoriją. Na, feiktiam tas veidrys tam, kad žmonės TikTok'e matytų, kas vyksta. Jūs per YouTube'ą tai nesuprendat, bet atsidarytume TikTok laivą, matytumėt iš karto. Tai va, gerai, tai va, man turim keletą spamerių, tai to iš karto užblokuojam. Tai jūs, iškilėtina iš mano thumbnail gamybos procesą, bet nieko baisaus. Reikia pramodariuoti viską. Gerai, tai turime mes dabar tas dviekis. Turime mus. Iš kokio tu miestas vykia? Vilniui. Nu va, ok, tai visų pirma... Gerai, gal Kamilės biškį per mažai, aš norėčiau Kamilės... Ui, atsiprašau, kiebra, nesimato jums ekraniukas. O, norėčiau Kamilės daug mažiau, ne didesnį padaryti. Tai veidai daug maž panašių dydžio būtų. Kažkas tokio ir save kažkas tokio. Nu, gal gerai atrodo? Opa. Aš jau žiūrėkite įdomus tas generative fill.
Pažiūrim, ką iš manęs padarys. Generated fill. Mano veidą kaip pakeis. Pagražins mane. Sveiki. Parodyk Ogio akį. Tikrai ne. A tu sugalvoji akių fotografiją? Yes. Mes kartu su Kamilė matėm Vokietiją. Šitą idėją buvo labai vokietai. Žiūrėkit, dabar parodysiu, ką daro Generated Fill'as. Jisai gali pakeisti bet ką, kad tu pažymi su AI ir taip realistiškai atrodo, kad yra, nu, žiūri kietai. Kam tas vidridukas tam, tie, kurie žiūri šitą live'ą per TikTok'ą, galėtų matyti ekraną. Njum. O, dėlė. Wow. Wow, AI's be like, o, dieve, what is this? Nu jo, kažkokį žodžių senį padarė. Ok, never mind. Let's continue with the real work. Neišsipisinėjom. Gerai, mano truputį per daug judumos. Va, nes užtenka tiek, Kamilės tiek. Gerai, viskas čia neturi būti centre. Gyvenimas nėra toks lygus pas mus irgi. Tai pabandom... Oi, panom tą akį, va, centruot. Blemba, gal rimtai didesnį padaryti. Bet nesuprantu tada, kas vyksta. Gal vis dėl to kažkokia tokia. Jo. Va šitaip, geras viduriukas. Jūs norėjot šitaip, arba šitaip, pyst viduriukas. Jo, man viduriukas iš tikrųjų labai patinka. Nice. Aš dabar tave žiūriu ir per telefoną, ir per YouTube'o, kietai. Sveiki. Sveiki, Martinė, persniausiai tik tokių užmačiau žmonės, lietuvius, kurie daro tą patį, ką ir mes, tokių fotografijų. Taip, mes irgi žinome, kad egzistuoja tokie žmonės, tai normalu. Tu darai, kažką darai naujo, kažką darai, kas turi potencialo, kažkas irgi pamato tokią idėją, pamato galimybės kažkur uždirbti ir irgi. Daro, kopijuoja ir biški pakeičia, biški kitaip daro. Tai jau tai normalu, toks jau yra tas gyvenimas, ypač Lietuvoje. Gerai, dabar mes truputį padarysime tas imidžius realistiškesnius. Tai yra, mes labiau sublendinsime juos su backgroundu. Stebėkit, pasiemam mėlyną brošą, va, su kuriomis galim piešti. Opa. Ir dabar mes taip papiešim aplink save ir padarysim create clipping mask. Matot, tada aš tokį blue highlight ant savęs galiu alė piešti. Labai pradžiu dabar dėl kokios dešovkiai neatrodo, bet tu turbūt tipo maišom. Photoshop kursai, hebra, 15 eurų, mano bio, jokauju. Kursų jokių dar neturim, kol kas tik tais biletai į filmą. Filmą, gerai. Ar planuojat kažkur kol kas iškeliaut, kol kas norim filmą pasileisti. Ir atlaikyti tą srautą, atėjo vasarį 14, stiekta Valentino diena, tai ten reikės dirbti. Kur esate įsikūrę, tai visas studijas esam parašę puslapyje, kur esam. Gerai, bandom pažiūrėti, ar čia kažkas man gaunasi. Sveiki. Adėtos į žiūrį fainus laik, žiūrį tau senus video. Malonu. Ačiū jums labai. Gerai, man čia kažkas gaunasi ar nelabai. Aš kartais vat pats nežinau, ką aš darau, bet kažką mes toj sulipdysim, pamatysim. Mes per šitą streamą turim padaryti tą galutinį thumbnailą. Nes... Božo, my donations, nu gerai. Mykolai, ačiū tau. Važiūrėkit, turim ir supporterio. Smagumėlis. Gerai, kažkaip nepatinka, man ne tą mėlyną, kažkokia purple čia. Nepatinka. Gerai, palaukit. Šitaip. Gerai, kol kas šitaip. Turim pirmą leirį. It's all about the layers. Kenokis fone. Mūsų, mano ir Kamilės. Galit hebrą screenshotinti, reiti į Svedbanką ir sakyti, sveiki, galima pagal akių rainelės pasimti pinigų. Nes, no joke, kai kurie klientai taip ir galvoja, kad mes darom. Gerai, Kamilės akis yra žalia. Darom su Kamilės akis tą patį. Truputį reikia uždėti... Va, aš jums irgi atsiprašau, per TikTok'ą parodysiu. Truputį reikia uždėti tos va... atspindžiukus, / highlightus. Filmą rodysim Hebra Ozė. O tik tokį klausį yra Kropelį ir Mėgoj. Nu, atsidarykit linką in my bio ir pamatysit iš karto. Jo, papa. Gerai, labai laukia filmą. Jo, bus labai kietai. Nu va, žiūrėkit, turime per mus tos leirius, tai truputį jau iš karto mus jie kažkiek labiau suriša. Gerai, darom dar daugiau leirių. Reikia leirius. Darom dabar tokį pašviesinimą leirį. Bum. Nes iš tikrųjų aš šviesinu,
Bet fonas yra tai tamsus, tai gal reikėtų labiau sutamsinti, kad jį feidintų į tą juodumą. Man, važiu, Kamilės galvo, bam, bam, bam. Bam, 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 ir žiūrėkit, va toks leiris iš karto su to backgroundu, sakyčiau, labiau surišo. Gerai, dabar mane paleirinam. Ui. Kada bus namų turas? Nežinau, Hebra, kada nuspręsim, tada ir padarysim. Vis tiek, norisi gyvenime privatumo. Bet aš suprantu, jums tai aš tai atrodo kaip YouTuberis ir jūs norite kiekvieną mano sekundę, net ir kaip ir šiukus žiūrėti, tai I understand. Nu va, kažkiek jau mes čia kažką sulipdėm, pažiūrėkit, va before and after, matot jau toks cinematic. Pagerinam, gerai, dabar mes darome už mūsų. Už manęs daleiskim kažkokią tokią irgi šviesą, kad mane labiau žailaitė, daleiskim, va, jeigu aš paimsiu tiesiog už savęs piešiu, va, baltą, bet padėsiu savę ant viršaus, nu čia durnai aišku padariau, bet žiūrėkit, jeigu aš va, tai, va, tokį, taip gražiai papiešiu, mes galime taip išryškinti, nu aišku, čia vėlgi XD padariau. Žodžiu, reiks subtiliai, aš čia aiškinu, pamokau, lyg čia būtų koks tutorials, bet aš tikrųjų tiesiog atėjau šitą dalyką padaryti. Čia ne pamoka, čia ne kursas. Gerai, kažkaip taip. Ir vėl donations, what is going on? Kaip susisiekti su tavim? Mykolai, parašyk e-mailą, parašyk Instagramą. Tai aš įmanoma susisiekti, tikrai. Aišku, kartais aš nebūna tose platformose, visko visur būna, bet tokia žaizdinė. Gerai, mes čia kažkokį pašviesinimą leirį padarėme. Jisai dar kažką priduoda. Nu va, žiūrėkit. Prieš leirius, po leiriais. Gerai, jau kažkur einam, jau kažkur einam. Ar yra jau dalys prieš filmą, kai tau kažkas rūpi ir kai kažko tu launčinsi, tai yra natūralu, kad kažkoks jau dalykas bus, nes tu nori, kad viskas eitų pagal planą. Tai esu žiauriai excited iš tikrųjų tą filmą pasileisti. Kinoje salėje tai bus didžiausias jau dalys. YouTube'iai paspausti mygtuką, tai nebaisu. Kine, duoti speech'ą prieš filmą, kalbėti su jumis po visko nebus baisu. Bet kai atsisės visi į kėdes ir spoksos į tave, va ten bus biškį tokį jauteliuką, žinot, kažką pasakyt. Nu bet ką, paimus ir pasakysiu, nu, kaip kitaip. Nemižoliot getu, tai atvažiuoju. Gerai, kažkaip taip čia padarėm. Mane čia biškį pataisom. Kažkaip taip čia padarom. Filmas už 2 dienų, Martas last minute kuria thumbnail'ą. Let's go. Betgi Sigma male mindset, koks dar stresas? Svarbu sportuoti, negarinti ir nebėra jokių stresų. Gerai, Martinai išgirdau. Sveiki, sveiki TikTok'e. Ačiū už žaibus TikTok'e. Whatever the fuck that means, aš neįsivaizduoju. Kur biletą pirkti? YouTube aprašymą. Hebra, jų yra. Jų iš tikrųjų nedėk daug ir gerų vietų liko, kas yra kietai. Tai, okei, okay, bandom toliau kažką čia daryti. Mykolai, gerai, gavau tavo e-mailą, gali man tikrai parašyti, padėsiu. Šiaip, aš turiu tokią idėją, dabar Hebra pavalsuokit visi, ar TikTok ir YouTube'ai, turiu tokią idėją pradėti newsletterį. Kas yra newsletteris? Jūs tiesiog eitumėt, parašytumėt savo e-mailą ir aš kiekvieną dieną jums atsiunčiu po laišką. Aš kiekvieną rytą tiesiog atsikelčiau, kažką parašyčiau, ar motivacijos, ar disciplinos, nežinau, kažkokių pamokų, kur aš išmokau ir jums išsiųsčiau tokį, nu, vienlaiškį. Gautumėt e-mailą kiekvieną rytą iš manęs į savo e-mailą ir galėtumėt pasiskaityti mano mintis, ką aš išmokau, ką manot, ar norėtumėt prisijungti prie tokio dalyko. Tai rašykit taip arba ne. Nes aš manau, čia visai kietas būtų dalykas, nes natūraliai man patinka mokytis naujų dalykų, natūraliai, kai faina būtų jums parašyti ir gautos motivacijos ir vėl paswitchupinti tarp to, žinot, paprasto kontento, tarp tų mimų Instagram'e turėtumėt kažkokių motyvacinių žinučių į savo e-mailą. Hi, laughing face. Sveiki. Labas, kisėliukas. Taip, tai žodžiu, čiate, patinka. Ai, tik tokia tai rašo ne. Matot, kaip skirtinga auditorija veikia, nu įdomiai. Jo, tai aš lygiai taip pat galvoju, matot, visi sutinka, aš lygiai taip pat galvoju, kad ir jums čia būtų žiaurikėtai. Ir man čia būtų žiaurikėtai, nes nieko panašaus dar neteko daryti. O šitaip man gal labiau patinko, tas sakės kažkiek. Viskas aišku, žodžiu, prabalsavom. Labai gerai. Na, šiaip tik tokie. Jo, tik tokie ne, geras. Nors ten gal 3 žmonės rašė, ne, tiesiog tie patys ir tiek spamino. Sveiki. Jo. Aš juodas. Okei, okay, įdomai.
Gerai, tai judam toliau. Mes čia mes pašviesinom save, kažką padarėm, dabar reikia tą patį pagrindinį imidžą biškį pribambasint. Pašviesintas akis. Kiek kontrastų iškarduodam. Bonke LTU, Dauriai 50, Martas is a cool guy. Thank you, my friend. Ačiū, Hebra, už paramą. Ar kažkada paleis savo filmą nemokamai? Taip, jisai bus YouTube'ai. Bet filmą mes launchinam 24 dieną kino salėje. Gyvai. Tai pradžioje gavai matysite visi žmonės. Tik tai va ten kitą dieną bus YouTube'ai. Tai tas experience'as vis tiek kino salėje žiūrėtą filmą kartu su mumis. Išgirsta kažkokį mūsų speech'ą, kaip jaudinamės. Ir gyvai žiūrėtą kino salėje su tais speakeriais, su to didžiausio ekranu. Yra kitokia patirtis. Ir šiaip, kai bus žmonių daug, virš 200, tai vėlgi pakeičia tokia experience. Ir šiaip, įsiruošti į tą kino salę, be jokių distractionų, žiūrėti tą kažkokį filmą, yra žymiai kečiau, nei namuose pasileidi, ten pysti, eik, šiukšlės išnešti, nu ir viskas. Jau tu prasikerti tą kažkokį ten įsitraukimą. Tas filmas ir faina, kad tu pabėgi nuo tos realybės, įsitrauki tą istoriją 100% ir, nu, žymiai geresnis experience'as, sakyčiau. Todėl man irgi tas filmas labai patinka varyti, nes, nu, pabėgi nuo realybės ir faina yra išgyventi tą kažkokią tokią herojus istoriją, kaip visokus tos Marvel filmus prisižiūri, žinot, grįžtot namo, atrodo, blembo, šis dabar bus Spider-Man'as ir pasaulio galiu užkariauti, tai tik aišku, ten ne Spider-Man'as pas mus bus, o Martas Stankevičius, Kamilė ir Gaitytė, ir Ogis. O, dieve, mano, kas čia vyksta. Martas is a cool guy. Gerai, tai, žiūrėkit, thumbnail'as jau kažkaip čia kažką mes čia padarėm. Gerai, dabar aš noriu biškai pašviesinti mūsų veidus, nes aš suprantu, aš tą dramatišką čia efektą bandžiau padaryti, bet aš noriu truputį, kad būtų. Kokia kaina bilietą? 12 eurų. Ar, tarp kitaip sakant, kebabo kompleksas. Tai va, pasverkit, kas jums yra svarbiau. Galimai užsimotivuoti, įgauti įkvėpimo, pamatyti kitų istoriją ir kaip jiems pavyko ir kaip jiems nepavyko, ką darė, kai jie nepavyko. Ir jeigu jūs norit su savo gyvenimu kažką daryti, irgi siekti kažkokių užsibrieštų tikslų, aš visą laiką reikia semtis kažkokios motivacijos, visą laiką reikia žiūrėti kažką ir klausytis tų, kurie jūs įkvepia, kurie irgi siekia tų panašių tikslų. Nes jeigu aš šiai dienai nežiūrėčiau nieko, viską daryčiau vienas, visus tos pačius spaudimus, vienas, la la la, nublemo, tikrai būtų sunku tą viską pačiam išgyventi. Aš šiai dienai irgi apsupu save žmonėms, kurie daro panašius dalykus. Tai būtų to internetiniai platformai. Deja, neturiu daug draugų gyvų, kurie tokie būtų. Bet tą tiesiog pasidarau socialiniuose tinkluose. Tai ten nuvaryti į filmą ir gyvai viską paeksperiencit su vėlgi like-minded žmonėm ir visi visi pažiūrėjo tą filmą ir įsikvėpti. Aš tiesiog manau yra, nu, experience'as. Aš prieš leisdamas filmą gau, bleh, aš į tokį dalyką varyčiau. Ir viskas tom pasakyta. Tai ten tiesiog, nu, kitaip išgyvensit tokį dalyką, nei tiesiog YouTube video. Jūs būsit priversti žiūrėti iki galo, be reklamų irgi, va, įsivaizduojat, be adzų. Nes YouTube bus su adzais. Tai kaip atsakoma, tai va. Jūs buvot Klaipėdos akroblį, taip mes buvom. Gerai, ką mes čia turim su to filmu? Ne filmo thumbnail'u. Gerai, aš norėčiau iš tikrųjų biškį dramatiškesnius gal mus padaryti su Kamilė? Kažkaip taip. Pavyzdžiui. Gerai, Kamilė, tada padarom tokią kažkokią dramatiškesnę, pavyzdžiui. Gerai, dabar tada atsidarom mūsų veidus biškį pašarpininam, aš noriu tokio stiprumo. Stiprumą. Tai vat, clarity reikia pakelti. Clarity, oi, čia tik tokia, aš dabar dėviu su to durnu veidrodžiu makiažu. O bet ką, visai veikia. Žiūrėkit, kaip aš dabar savo. Žiūrėkit, baby, vyras. Insane. Jo. Jo, reikia tokio stiprumo, reikia tokio. Mes nugalėjome bosą kažkokį. Gerai, nusišniu. Gerai, kaip pažiūrėjom, šitas atrodo. Stipriau. Atrodo, kad, nežinau, įkaupo kokią verestą ir užmušė mane. Jo, belė, ką, geras. Kėdai tas šertinės. Labai gerai, reikia dabar Kamilę tai padaryti. Let's go. Tavo sesė vieniša. Okay, what the fuck. Kaip sakoma, dedam baną. Aš tai suprantu, pažiūri į YouTube komentarus, tai čia žmonės normalus, pažiūri TikTok komentarus. 30%, kas čia per pisalas, Martai, mesk šitą veiklą, reikia rūkyti. Nu tai va, skirtingi audientai apibūdinti platformose. Todėl pasileidau per abu.
Abus mokamas santybės? Ne, Hebra. Aš jums dovanoju šitą kūrinį nemokamai. Galėsite pasižiūrėti, įsikvėpti. Vis dėlto toks mano tikslas ir yra. O dieve, Kamilė biški senesnė atrodo, kai aš čia pribambasinau ją. Jis nesupiks. Jis sakė, šiaip man spogiukas bent biški pašalint. Nu, klasika, bet dar nespėjom. Nieko prieisim prie to. Va, normaliai. Normaliai, irgi atrodo, kad Kamilė nukrito truputį. Tai ir bet ir aš nukritau. Martai, pradėk rūkyti, nes čia bus pizda su to filmu. True. Reikės pradėti rūkyti. Ne, Kamilė, nenoriu rūkyti. Gerai. Efektyviau jau biški atrodo. Gerai, aš dabar noriu šitą su backgroundu biški. Kažką čia su juo padaryti. Kažkokį galaxy kažkokį tokį. Ką aš čia galiu padaryti dabar, aš galvoju. Galima PSD gauti, nori pamėginti kažką. Ne, aš nešėdinu PSD, aš tiesiog dėl savęs čia darausi. Nu, aš literaliai darausi tą fucking thumbnail'ą. Tik tokia pilna kleckų. Jo, žinau, viso to kleckų mes turime. Gal tik tokia truputį daugiau. Kiek truks filmas? 1:30. Kur bus filmas? Tai, kebra, nuėkite į YouTube'ą, viską įsiaiškinti iš karto. Geras thumbnail'as, dėkui. Iš kur išmokau montuoti self-taught, tiesiog per praktiką, kaip ir visko gyvenime. Sveiki. Okei, judam toliau su thumbnail'u. Turime staki, reikai mes čia dar galim patobulinti. Žinau! Gerai, dabar palaukit, ką aš jums rodau? Ai, na gerai, tik to, kas kruočiai mato mano skryno, o jūs ne. Palaukit, aš dabar neikia explosion overlay. Turim dominationą. Manau visai neblogai. Dėkoju, Mykolai, aš irgi manau visai neblogai, mes judam link kažko. Tojaus, reikia kažkokį overlay'ų šauti. Overlay'ų. Palaukiam. Pi, kažkokio sprogimo noris tokio už mūsų. Tai visai įdomus. Pažiūrėkit, kažkokį radau. Kažkokį nesąmonį. Matosi? Jo, matosi. Gerai, bandom šitą nesąmonį kažką padaryti. Pist, šaunam šitaip. Šaunam overlay. Bet jinai biški. Palaukit, nežinau. Tėve, ašgi turiu Photoshop'ą, legalų. Žinau, kad galim padaryti. Man reikia pratesti, žiūrėkite, į viršų. Į apačią. Dar šonus dadedam. And generate fill this ass. Let's go. O dieve, kaip spamina. Mano klasė vieta tave gerbė. Jo, bet dieve, nereik taip spaminti, Jesus fucking Christ. Su ko parekomenduotum editinti video? Su bet ko, kom jums gaunasi? Ar tai būtų CapCut'as? Aš su CapCut'u naudoju, kai tik to, ką keliu video. Captions darau su kita programa, Captions vadinas tą programą. Per kompą montuoju su Premiere'u, nuotraukas montuoju per Photoshop'ą per kompą. Tai aš naudoju įvairias platformas. Yeah. Ar kažkada esi bandęs rakyti? Ne. Wow, žiūrėkit, generated fillers kaip dėjo. Let's go. Gerai, dabar šitą. Ui. Mes sulinkinam leirius. Tiu. Va. Ir bandom. O dieve, man čia pridarė kažkokių nesąmonių. Kas čia? Štų man nereikėjo. Gerai, biškį ištrinam. Kažkaip taip. Gerai, aš nežinau, ar čia gausis kažkas. Man atrodo, skrapinsim to šitą idėją. Nu, va, gal? Ne, man kaip tik noris to kažkokio nesąmonė. Palauk, reik dar paieškoti. Kam veidrodis, kad tik tokia laivė žmonės matytų. Palaukite, explosion overlay. Reikia man. Nu, jeigu tokį tiesiog tą tokį banalų. Va, filmas, nes bus bomba, hebra, va. Dedam tokį ir call it a day. Davai, jeigu pavyzdžiui, Kamilė, Martas, gerai, nesąmonė, šokį plaukį. Nesąmonė, ne, man reikia, žinau, ką man reikia. Light, raise, overlay, va tokį dalyką. O, va, žiūrėkit. Va. Opa. Kūrybiškumas 9000. Nu savo, vėlė ką.
Eik, tokį būtų auksas atrodo. Palaukit, apsukom. Palaukit. Tipo Kamilė, tipo Šeinina. Aš nežinau, ar kėdai atrodo, ar ne kėdai. Tai. Panam apflipint. Šiaip visai įdomiai. Tik aš nežinau, ką aš manau apie tą baltą tašką. Va čia kažkaip jis... O dieve, kaip nusisuku ne čia, tai spamina. Visai būtų įdomu live fotošio pamokas. Žinau, Lūrita. Aš tiesiog eksperimentuoju kol kas. Kaip laukti, jau mes šitai padarom. Kaip tai? Jo, aš tai visai įdomi atrodo. Pabandom šitą. Švilint. Šitą irgi. If all of the kings have their queens on a barn. O manęs klausia, kokią muziką klausau, va tokį. Gerai, dabar mes bandom. Čia hebra, tik tokia yra fake. Fake streamas. Kas dabar, atsiprašau, huinė. Žmonės, tu real, čia tik tokia klausinė, tu real. What do you mean? Pasiūk, kad real. Palaukit. Ką aš čia darau? Niom. Ha. Gerai, kažką mes čia padarėm, pabandom pakeisti hijų šitą dalyką. Tai yra, kad, pavyzdžiui, Kamilės pradėti žalinės, jinai... Geras. Žiūrėkit, kažkokia random visiškai atradau prikolą, kažkokia geras. Nu gerai, plau, jeigu aš padarom, ar čia banalutas, kad aš tipo mėlyną ir Kamilę žalę padarau? Jo, gal biškai banalu. Kaip man, aš manau geriau kontrastas, žiūrėkit, kad Kamilė pasiemo mano mėlyną, dreskim, o aš pasiemo ką, Kamilės žalę? Kažkaip kažkas tokio. Kažkaip tai. Ką galvojate, ar kečiau? Pažiūrėkit. Va, plaukit. Prabalsuojam, hebra. Va, ar šitaip, ar šitaip. Va. Plaukit, tik tokį padarom, kad irgi matytumėt. Reikia ar nereikia, va, šito iš vis dalyko, pasakykit. Reikia, ar čia jau per daug bombastik. Reikia ar nereikia? Ar čia jau diskoteką pasidarom? Reikia ar nereikia? Tavo akis kreivas. Aš žinau, dieve mano, o jūsų pimpalas kreivas. O, visi mes kreivi, dieve mano. Akis turi būti simetriškos vienoj linijai, tada tu esi perfect, 10 iš 10 žmogus. Nereikia? Geras, aš irgi manau. Nes aš iš vienos pusės sakau, kad reikia, nes tipo tokia įdomi diskoteka vyksta. Bet daugiau sako, nereikia. Nu gerai, aš irgi gal nereikia tada. Gal iš tikrųjų nereikia. Tada rimčiau. Šiaip žinau, kad daugiau nereikia, geras. Sutinku, kiebra. Nereikia. Bliau, kažko trūksta šitam thumbnail ar ne? Pizne, gal jis jau geriau čia gerai padarytas, gal ir viskas? Reikia teksto kokio, manau. Dėkui, hebra, kad pabalsavot. Reikia, nereikia. Reikia. Tik tokia reikia, YouTube nereikia. Vėlgi, skirtingos auditorijos. Sveiki. Nu gerai, pabandomės tada toliau, ką žinau, uždėti kokį tekstą. Tu. Kiu fotografija. Visai įdomiai. Jeigu tam šiandien žinau tokį tipo menišką. Va. Ne, kažkokia nesąmonė. To esu galvos. Man patinka, kad aš kartais reikia, net nežinau, kaip reikia daryti. Bet tiesiog aiškinos. Ir kažkaip įsiaiškinam. Gerai. Bliam, žinokit, man atrodo, to tekstu irgi nereikės. Nu, žiūrėsime. Ne, čia nesąmonį tą juodą idėją, tikrai juokingai atrodo. Palaukit. Gerai, aš pradžiu noriu gal šitai pabandyti. Šitai gal, tipo. Kiu fotografija. Ne, bet per mažas. Jis turi būti stipresnis. Šitai kažkai, bet irgi nesąmonė, ant tų galvų taip lipa. Matot, kaip sunku?
Kur tą Ivano tekstą padėt? Kiek uždirbi žaustų fotografijas? 50 štukių kiekvieną savaitę. O. Iš tikrųjų pamatysit filme. Pamatysit filme, galėsite pasiskaičiuoti. Galėsit pasidalinti mėnesius ir žinosit. Tai va. Įsivaizduojat, kiek jūs gaunat vertės tam Ivanam filme? Pamatysit, kiek uždirbam, pamatysit, ką mes darim, kad tiek uždirbtume, pamatysit, viskas pamatysit. Pamatysit, kiek uždirbam pirmom dienom, pamatysit, kai mes nepasisekė mums, pamatysit, ką mes darim tada, kokią mes reklamą darim, kokią reklamą poėjo. Dieve, man, čia yra no-braineris. Va, vietoj Primo, geriau pirkit bilietus į fucking filmus, iš kurių kažką išmokti galit. O, atsiprašau, kiek man sukau kamerą. Gerai, su to tekstu, iš tikrųjų, ką aš su juo darau? Nežinau, gerai, per vidurį? Kokių fotografijų? Blembo, šiaip gal ir bairis? Pizdė gal visai kieta atrodo per vidurį. Gerai, toj, palauk, dar nebalsuojam, dar nieko nerašykit. Pabandom biškui... Žiūrėkit, jie brandai, žiūrėkit. Va, ką manot? Va šitaip. Gerai, palauk. Reikia smooth. Paprastėjo garsas. Aš nieko nepakeičiau. Puikiai sakai. Palaukit. Va, mes darom soft brush. Bakt. Va, matot biškutį? Pakontrastinam, kad lengviau skaitytųsi jums. Nes jūs nedamatot su savo TikTokais. Akių regėjimą prarasim toj visi mes. O, pakebra, turim donationą. Einam skaityti, ką šiandien. Augis užsiminėjo savo reikalais. Jisai irgi dirba, kadangi jisai irgi gyvena šitam bute. Jis dabar dirba. Taip, tiek galiu pasakyti. 10 000 rašyti vidurį. Davai, Hebra, pabandom šitą idėją. 10 000 eurų. Na. Opa. Turim. Taip ir padarom. Nesąmonė, nu kas per 10 000. Blam, gal visai įdomi tas tekstas. Tuoj palaukit, tuoj dar nebalsuojam, dar aš čia biškį žaidžiu. O gerai, o čia yra jau per daug fat. Matot, kaip koks storas? O dieve, čia jau atrodo kažkoks cartoon, čia jau Cartoon Network. Ne, mums reikia, mes esam minimalizmas, mes esam kokybė, mes esam smulkumas. Nu, kažkas to. Gerai, prabalsuojam, ar reikia to teksto ar ne? Žiūrėkit, be teksto, su tekstu, be teksto. Ką galvojat, reikia? Va taip iš toli atrodytų. Be teksto, su tekstu. Be teksto. Reikia. Bet jo, gal reikia visai legit atrodo. Ką TikTokas sako? Reikia. Eik tu, savo, žiūrėkit, TikTokas pagaliau sutampa su YouTube'u. Reikia, bet bullshit. Ai, ne čia? Jo, aš irgi sutinku. Visai neblogai atrodo. O jei pabandykit užblurinti ir galinės raidės, manau, būtų kietai. Užblurinti priekinės ir galinės raidės? Kas yra priekinė ir galinė raidė? Kas tai yra? Suprantu. Kas čia per dizainerį pas mane prisijungia, aš tokių net nemokų skilzų. Dvi eilutės, man atrodo, bus nesąmonė. Stebėkit. Nesąmonė, tikrai. Kažkoks traktorius jau... Ai, blem, gal ir sąmonė? Nesąmonė! Man nepatinka čia, ta kažkokia nesimetrija, čia kažkaip kita. Kas čia? O, 10 eurų, ačiū. Reikia, aš sutinku, kad reikia, bet palauk, ne. Nesąmonė, ar sąmonė? Bliom, gal kietai? Bet ne, kam įdėti tos tarpus, yra fainai, kai užlipant visko. Žiūrėkit, dar prokėjom ar pabalsuojam greitai. Ar vienas... Ar du? Rašykit du. Va čia yra du, nes taip po dviejų lūtės, ar vienas? Man atrodo, nesąmonė. Man vienas. Nu atrodo, kaip normaliai. Legit. Tuf, akių fotografija. Bum. Vienas. Ne, tai viskas aišku. Vienas. Aš lygiai taip pat manau. Antras? O dieve, kodėl tik togas priešiai kaip prieš YouTube, aš nesuprantu. Antras? Vienas. Aš manau, kad vienas. Palaukite, aš manau, kad vienas, žinot kodėl, nes aš pridėsiu žodį filmas. Vienas, gerai. Blogas garsas. Nu kaip blogas, geras tas garsas, dieve, man, jeigu girdit mane čia. Kokiam čia baseinė? Ai, nes čia jau aš... Nu tik tokas, nu ką jis jums išneka, dabar aš turiu čia. Palaukite, hebra, vienas, gerai, pravalsam. Tu štai biškutį tik tokį
padarysiu kažką čia. Žiūrėkit, tik tokia, ar geriau jums? Va dabar, va tai va. Geriau? O geriau? Pasakykit. O, dėkui, susitvarkė. Prašom. Dabar apsiraminkit. Vienas. Gerai, gerai, hebra, viskas nebespaminam, apsiraminam. Super, turim vieną. Dabar žiūrėkit, uždėsim žodį filmas. Oh my god, the donations don't stop coming. Dėkui. Žiūrėkit, filmo streame nieko neturėjom. Tu fuck bitskė. Kokius žaidimus žaidžiu? Gerai, Hebra, man užduoja klausimą, kokius aš žaidimus žaidžiu? Gerai, visų pirma, Hebra, atsakykite į klausimą dabar man komentaruose, ar aš žaidžiu žaidimus ar nežaidžiu žaidimų? Kaip jūs galvojat? Parašykite, žaidi ar nežaidi? Ar čia klausimas, jūs jau kaujat? Nu. Eik tu savo, žaidė, nežaidė. Geras, kiek daug? Nu va, nu gerai. Nežaidė, nes fokusuojas ant biznis. Žaidė. Nežaidė, laiko nėra. Nežaidė, jo, nu tai, bitskė parodė. Ne, viskas, jau gavot savo bitskės. Nu tai nežaidžiu, aišku, nežaidžiu. Kaip aš galiu žaisti? Aš turiu pasaulį, kurio aš turiu užkonkuruoti. Ir va, thumbnails turiu daryti. Ir kino salę nuomotis ir ten bilietus padaryti, kad dar panuskanuot kažkaip pačioj pradžioj ir speech'ą kažkokį pasiruošti. Kokius Fortnite'us, apie ką jūs kalbate, nu hebra? Ašgi atsispaudimus turiu daryti, o ne žaidimus. Dieve tu mano. Nežaidžiu. Nebežaidžiu aš dabar jokių žaidimų. Tikrai, ne tai, kad neturiu laiko, aš neskiriu tam laiko. Nors gal ir būtų smagu, bet aš turiu savo tikslų užsikėlęs truputį aukščiau, nei jį pažais truputį žaidimą. Dieve mano. Tai va, kažkas rašė uždėti pinigus ant thumbnail'o. 1000 eurų akių fotografija. Puff. Gerai, nesąmonė, nu ką jūs nusišnekat? Mes turim užklikbeitint, taigi visi dabar mums reikia, man reikia jūsų dėmesio, man reikia jūs paspausimėt tą filmą ir žiūrėtumėt iki galo. Tai filmą, turi būti filmas, aš manau. Tai to įsiaiškinsim, kur mes tą filmą įgrūsim. Sveiki. Na, iš kad nežaidžiu, dieve mano. Kokios trukmės filmas ir kur rodys? Geras klausimas tik tokia. Valanda 33. Rodys kino salėj. Multikino. Oze. Poryt. 24 dienas, įsivaizduojat? Aš net thumbnail'ą nenusinčiau ten, kad jie padaryt, nes bus plakatas. Jūs ateisite multikino ir bus plakatas parašyta. Kiu fotografija 5 salėj. Tai kietai bus. Tai aš vat šitą... Užsimutinas mikro... Mhm. Nice one, bro. Nepavyko. Gerai, bandom filmas kažkaip įkišti. Tai gerai, visų pirma, žiūrėkit, dabar aš jūs padarysiu pamokėlę. Tokie patys fontai, kai atrodo, tai atrodo gaidiškai. Matot, pavyzdžiui, nu labai neįsiskiria. Filmas akių fotografija, nesąmonė. Akių fotografija, filmas irgi nesąmonė. Nu turi būti kažkokie skirtumai vizualiniai. Tai mes dabar pamanysim tą ir pakeisti. Kauno kine bus ne, hebra, vienas sansas Vilniuje tik tais, kituose miestuose nebus. Bus YouTube'ai, nu tai per kitus miestus pasižiūrėsite. O iš tikrųjų... Jezus Marija. Hello, Kate, gaming streamas? Gaming streamas. O, bože mano. Negeiminu aš dabar, hebra, dieve mano, jūs erzinat mane. Dirbt reikia. Dirbt streamas. Oi. Pažiūrėkit, hebra, padarom. Kiek liko vietų. 25 sėdė va tarp bilietų. Va, žiūrėkit, palaukit, YouTube'as. Kur jūs? Va, aš esu YouTube'ai dabar. Va. Man kiek vietų liko, nedaug. Palaukit. Tik tokia dabar... Oi, tik tokias irgi matau visai neblogai. Va, žiūrėkit. Va, liko... Galim paskaičiuoti. 1, 2, 3, 4... Nedaug. Va, čia va liko... Kiek čia tų gerų vietų? Iš tikrųjų tikrai nedaug. Čia va biški, kur dar per vidurį, kad sceną būtų. Nu, čia iš šono gal irgi dar visai neblogai. Tikrai nedaug. Ir va, žiūrėkit, dar... 2-5 rašo dabar domis. Lol. Kietai. Gerai, grįžtam. Mes turim užbaigti šį thumbnail. Šitas thumbnail'as turi šiandien užsibaigti. Ateis Kamilė rėks su manęs, palauk, ką aš darau, va, čia aš tik tokį turiu, jo, va, gerai. Jėzus Marija. Kokią siūlyčiau kamerą, ką žinau, čia žiauri priklauso nuo poreikio. Jūs hebra, domėkitės geriau šitam atva, Google'iai, aš nežinau jūsų poreikio, ar jums reikia slow motion, ar jums reikia stabilizacijos, ar jums reikia portability, ar jums reikia ar dar kažko, va, žiūrėkit, tik tokas mano stream setupas, va, jūs irgi matot, žiūrėkit, va, mano stream setupas toks, tokia maža kamerytė, labai patogi, mano tik tokas turėtų matyti,
Tai, pavyzdžiui, man kelionėms labai labai patogi kamera. Tai va, viena kamera kelionėms, kita kamera, montuot reklamas filmuoti ir panašiai. Sveiki, sveiki, kas tik tokį prisijungėt. Gerai, tai dabar bandom tą filmą žodį įkomponuoti šitą žiauriai gerą thumbnail. Mato, turi keistis fontas. Tada žymiai geriau atrodo, tai mums reikia atskirti. Gerai, kai man tą filmą įpaišyti. Jeigu mes pabandysime padaryti rašytinį fontą, pabandom. Turiu aš tokių fontų neblogų. Gerai, nesąmonė. Palaukite. Filmas. Nesąmonė. O šitaip. Palaukit. Gal visai čia mes kažką tai padarysim. Žinau, kad dabar kreivai atrodo. Palaukit. Ar jūs nereikit? O. Žiūrėkit, tą tarpelį įdėsiu. What the fuck, ką aš čia darau? Šitaip kažkaip. Duodam spalvytę, žinot, raudoną kokią. Bet čia jau vaivorykštė biškį daros. Reikia kokią oranžinę gal. Palaukit. Kada bus YouTube'ai? Hebra, jeigu jūs matėt filmo trailerį, jums nekiltų tokių klausimų. Prašau. Dieve, man ir vėl donėti, kas čia vyksta. Pėdų... Rimtai, pėdų. Pėdų fotografija. Nu jo. What the fuck? Insane. Filmas akių fotografija. Nesąmonė, palauk, man nepatinka. Aš net nesakysiu tą pėdų klausimą. Mėlina dėt? Bet aš žinau, ar čia kietai. Čia tipo, gal ir idėja nebloga. Gal tai mėlina kietai. Filmas, sakiau, fotografija. Nu gerai, palaukit, čia viena idėja. Bandom kitą padaryti. Matot penktą salę, kaip gerai padaryti. Matos mažas toks fontas. Bet čia nereikia mums penktą salę, čia bus čia kitur. Čia man reikės kitą padaryti. Plakatui. Nu gerai, pabandom šauti filmas. O jeigu tam jude būtų, nes jis taip gerai matos. Bet nesąmonė, jūs jokit, jūs skronat youtuberis, va, tokio dydžio matom, nepamatysit jūs to žodžio filmas. Jis turi būti didesnis. Kur man to žodį filmas įkišt? Filmas. Vo, insane. Ne, nepatinka. Nepatinka. Ne, man jie per daug atskirti, aš gal norėčiau kažkaip. Ką aš žinau, kur man ta filmas įkėždėjo, man. Ten virš kamilės yra awkward linija, kur neužpildytas fono. Ai, jo, yra. O, dieve, kaip jūs tik tokį dalyką pastebėjot? Bro, žiūrėkit. Tikrai, kad awkward linija. Pablurink tą susikirtimą su mėlina ir žalia. Ne, aš specialiai padariau sharp. Specialiai padariau sharp. Gerai, palaukit. Teisingai tik tokias pastebėjo. Va, matot, kam aš live stream'iu per dvi platformas, kad jūs man padėtumėt per visur. Praeitam stream'e, kur stačiau ten tas lentynas, va, žiūrėkit, parodysiu per TikTok'o jums. Va, šitas. Tai hebra man padidinėjo per čatą, kur varžtai yra ant žemės. Tai va, dabar tas pats. Ten ore pleiskonas. Jo, čia mūsų pleiskonas sproksta viens į kitą. Va, gerai, pataisiau. Dėkui. Dėkui tik tokio hebrantai. Gerai, bandom tą filmą žodį įkišti. Lemu, kietai šitas ar ne kietai? Ką jūs galvojat? Kietai tas toks rankai parašytas ar ne? Parašykit čia šitas filmas. Parašykit, kietai ar ne kietai? Gal jums tai kietai? Nes jis toks, tipo, handmade ir jis turi tokią prasmę, žinot, nes tipo ranka užrašytas, reiškia, kad tipo... O dieve, ne? Ai, Tai vat ne, bet taip ir kietai. Kietai, bet nesimato tą mėlyną. Kietai, ne. Ne. Karočia, jeigu būtų visi kietai, tai būtų kietai, bet nelabai. Man irgi gal nelabai. Koks skirtumas? Jūs YouTube'e tam title'e pamatysite tą žodį filmas.
Žalia bandyk. Nu, palauk, kažkas pasakė žalia. Nu, gerai, bandom žalia greit. Va, tokia žalia. Ne, nesąmonė. Gerai, nenoriu. Ne kietai. Nes aš noriu to minimalizmo tokio, tikrai. Aš svarstau iš vis nedėto žodžio. Nes, tipo, nu, jisai vis tiek, su pavadinime, jeigu bus jisai. Kokia fotografija, filmas. Tas žodis nesimato. Nu, toks plakatas, tai matytusi. Ką, aš gau iš vis nedėti, iš tikrųjų. Hebra, davai. Dedam ar nededam to žodžio filmas? Bandom mes, aš manau, nebandom. Rašom, kad rašom. Rašykit, nebandom. Dėkui. Nebandom. Nededam. Nereikia to filmas. Ir taip aišku, nu, kiek aš prominau, reklamavau, dieve mano. Nu va, nereikia. Nu va, va, va. Nededam. Rašom, nededam. Pus paprašiau, man nereiks čia man dar galvot, kur tą žodį dėti. Nededam. Kiek galima ir taip jau, žiūrėkit, aš čia su Kamilė. Kamilė. Gerai, žiūrėkit, kažkas rašė paslėp tekstą, kad neužveidų. Nu gerai, pabandom. Žiūrėkit, tipo, bam. Ir ką, bam. Fotografija. Insane. Ausų fotografija, čia būtų galima sujungtas galus. Nesąmonė reikia, tam ir bairis, kad eina. Fotografija, lol. Gerai, viską, aš manau, turim. Nu gerai, aš manau, kad turim. Pabandom dar mes čia kažką padaryti. O, turim moderatorių, sveiki. Jo, va, matot, didelis nesąmonė, mažas irgi nesąmonė. Aš manau, ką mes turėjom, štai čia buvo labai labai gerai. Tai va. Gerai. Pabandom dabar viską sufinalizuoti vieną dalyką ir uždėti singų filtrų. Tas juodas šešėlis ant Kamilės keistai atrodo. Labai negražu. Oha, tik tokas, ką tik mano visą confidence numušu. Ne, ką, vis aš. Labai negražu, kaip eina raidas ant veido, tame yra esmė, kėmė. Literaliai tame yra esmė. Žiūri iš Danijos, geras. Kietai, sveiki. Gerai, dabar truputį aptvarkom veidus. Dabar biškai išjungit streamą, kad Kamilė nepamatytų, ką mes čia darom su jos. Gerai, palaukit, ne, čia apgamus reik palikt. Čia truputį nuo streso, nuo darbo, kaip sakoma, tai normalu. Nieko mes čia nematom. Nieko, gerai, žiema laukia, minus kiek ten 10 ir mano oda irgi sausa. Ką padarysi? Reikia truputį apsitvarkytas veidus. Pats kerpiesi, nes labai gražiai atrodai. Nu, ar tau toks kiltų klausimas? Ar čia tiesiog manai bandė pakomplimuoti? Nes kas ateina prie žmogaus, kuris yra gražiai apsikirpęs ir sako, tu pats kerpiesi? Tai jau tikriausiai žinai, kad pats kerpuosi. Gerai, biškai apsitvarkom tuos spogelius. Ne, iš tikrųjų, čia pas mane toks imprintas normalus. Matai kokia? Oda, sausa. Dieve mano, šiandien tepiausi šiaip tai skremuką. Nu gerai, biškai apsitvarkom šitas nesąmonės. Wow. Kietai šitas dalykas. Aš jau galas visai kietai, jis priduoda kažkokią tokią įdomumą. Gerai. Dieve, kas čia per... Matau, kokie mes imperfect, kaip ir jūs. Gerai. Ant Kamilės ta žalia galbiškai atrodo kaip green screen, tas toks ludukas šėda įprastai įkropinta. Ai, aš suprantu, ką turiu minį, bet aš tai manau, kad pofik. Aš suprantu, kad taip atrodo lievai. Gal, bet žiūrint taip iš toli, aš manau, viskas susirišu. Gerai, dabar bandom sufinalizuoti, padarant į va tokį. Ir dabar mes čia galim dar visokių dalykų padaryti. Galima mums padaryti senais. Insane. Gerai, nesąmonė, čia padariau. Mano dar kartelį. Tu. Palauk. Title padaryti mėlyną ir žalę. Ne, jau aš patakyčiau, būčiau per daug vaivorykštę bus. Per didelę vaivorykštę. Per kur photoshopinį? Damn, klausimas. Nu tai per photoshopą, bro. Ok, bandom visą apšiesint, padidint kontrastą. Boom, boom, bow. Boom, boom, bow. In fucking insane. Opa. Žaidžiam su slideriais. Šilta, šalta. Ne, per vidurį buvo kaip tik. Opa. Ne, irgi nesąmonė. Teksto šriftą pakeisk. Ne, aš manau, šitas geras.
Spalvingumą biškį padidinam. Vinietę. Biškį vinietės galim šaut. Plak, biškį per daug dabar saturation. Turi būti cinematic. Ir padarom dehaze kažkokį čia. Texture. Žodžiu, keliam ir žiūrim, ką darom. Opa. Curvesai dar šaunam kažkokį tokį. Opa. Gerai. Wavy tekstą irgi kebra nereikia. Aš noriu, kad būtų prestiziškai. Būtų atrodytų rimtai, atrodytų tvirtai. O jau ten visokios bangos, spalvotas RGB tekstas, tiesiog nu, nei tą temą, kurią aš noriu pataikyti. Nu, pažiūrėkite, ir tokie visokie minor dalykai. Tokį pašviesinam, pakontrastavom dar labiau. Veidai šviesus tai gerai, bet va, akis biškį pasišviesino kartu. Aš noriu, kad biškį būtų tamsesnė. O, opa. Opa, ir dabar mes dabar esam per daug raudonį, tai truputį. Va, šitai padarom. Va. Nu. Opa. Turim. Ir aš skaičiu, turim. Viskas. Jo, kodėlgi ne, aš sakyčiau, turim. Jo, bus YouTube. Bus YouTube filmas. Aš sakyčiau, turim. Hero, pažiūrim, ką mes apžiūrėkit. Nu, pažiūrim, nuo ko mes buvom. Pažiūrim, kur mes buvom. Mes buvom čia. Va, mes pradėjom nuo tokio. Padarėm tokį. Pizė. Bele ką. Ką manot? Prabalsuojam. V ar L? Aš manau, kad čia yra W. Matot, geras, kaip sublendinom su background, kai buvo du skirtingos nuotraukos, matot, padarom tokį vieną gerą. Vieną tokį gerulį. Tai aišku, kad W, of course. Teisingai. Q fotografija. Jo, insane. Oi, kaip varo hebrantai. Dėkui. Aplauk, dėkui, aš biškį dar patamsyti tekstą. Einu čia man patamsyti, ar čia gaidiškai atrodys. Dar biškį eina. Biškį, aš noriu tamsiau, kad būtų po juo. Traidas geriau matytųsi. WW. Dėkui. Dėkui. Ir TikTokas WW. Nu va, pagaliau vėlgi visi susikomunikuojame. Visi esam toj pačioj komandoj. Man patinka. Dar biškį tu tekstą patamsinu, matot. Toks mažas pakeitimas, bet iš toli žiūrintą tekstą žymiai iškesnis. Va, tikrai žymiai iškesnis bus. Ir čia visą laiką galima tokius mažus nesąmonės daryti, bet aš sakyčiau, kam. Kiek galima žaisti. Taip gyvenime niekur neužsibaigsim. WWWW, let's fucking go. Gerai, turim. Viskas, tai hebra, va, filmą thumbnailą matot prieš savo akis, jisai toks ir bus. Tai užsaivinam project failą. Ir išeksportinam greitai ant dekasatopo. Opa, Kamilis Pleskonas. Thumbnail filmo. Done. Let's go. Dabar man reikia... Dabar, žiūrėkit, aš jums turiu... Oi, atsiprašau, aš nenorėjau savo raumenį savaitę, aš tiesiog noriu pasistrečinti. Aš norėjau pasiklausti jūsų hebra. Žiūrėkit, man reikia jūsų patarimų ir vėl. Man šiaip visai jūs čia padėjote iš tikrųjų, tai visai kietai, kad mes kolektyviškai nusprendėme bus planėlas. Dabar, žiūrėkit, man reikia vėl jūsų pagalbos. Dabar klausykit dėmai, bėgit spamint V. Žiūrėkit, tai filmo metu čia bus kėdės, ne? Čia sėdės daug žmonių, ne? Ir ten 200 jau turim. Tri. Ir mes turėsim čia filmo sceną. Va čia, va, ne? Scena bus žalia. Va čia. Čia rodys tą filmą, ne? Ir čia būsiu aš, ne? Ir jūs čia pradžioj, kai ateisite į filmą, tai jūs eisite, atsisėsite, čik, čia visi atsisėdam. Čia atsisėda žmonės, tada ir aš slaugiu, kol ten daugmaž visi atsisėda. Ir aš ateisiu čia ant scenos vidurio. Sėkmės man didžiausios. Duot speech'o. Tipo kažkokį speech'o, ne? Va visą tą auditoriją. Ir... Kol jūs čia vaikščiosit, sėdėsite, gros ant filmo šitas skaidrės tokios. Ten bus nuotraukas, BTS'as, behind the scenes, kaip mums ten sekėsi, ta. Ir kai filmas, ir kai skaidrės sustoja, kai aš eisiu speech'ą daryti, aš noriu, kad šoks kadras būtų, šokia nuotrauka. Ir aš dabar vat klausimas ir jums, kokią nuotrauką čia uždėti, kai aš kalbėsiu ir darysiu speech'ą. Šitas dalykas bus prieš filmą, kai aš duosiu speech'ą, va čia va ta nuotrauka. Nuotrauka bus geltona.
ir bus po filmo. Kad irgi, kai užduosit kažkokius klausimus apie filmą ir panašiai. Va čia, ta nuotrauka, ne? Tai žiūrėkit, tą nuotrauką aš galvoju dėti... Ar mes darom šitą tą pačią? Ne, tikrai nekatina, ne, jinai bus viena iš tų. Arba šitą, ar ten literaliai va tą va, va banerį, kurį aš turėjau. Pažiūrėkit, tuoj. Va, tipo... Ar tipo, va, va, ar tipo toks kažkoks? Ar vat kur mes su Kamile? Pabandom, papasuokit, žiūrėkit. Vienas ar du? Du yra tas thumbnailas, kurį mes padarėm. Nes šitas gal ir kietas, kol, ta prasme, aš duodu speech'ą ir eina šitas per milžinišką ekraną, vat šitas vaizdas. Vienas ar du? Vat aš galvoju, ar reikia tada naują kurti ar ne? Va, vienas ar du? Vienas? Geras. Pirmas. Bet galim taip pirmas. Nes tas šitas rimtai toks YouTube'iškas. Pizė, man žiūrėkit daugiau už pirmą, jo. TikTok'as, ką TikTok'as sako? Irgi už pirmą. Viskas aišku, jo. Pirmą. Pirmą. Blema, žinokit rimtai. Vienas pradžioj, kitas pabaigoj. Ne, tai... Pirma, viskas aišku, darom pirmą. Prabalsavot. Pirma veidai. Darom pirmą. Panašu, that's pretty much the same. Aš manau, net šitas gal net kečiau. Šitas yra kečiau. Gerai, tai tada... Man reikia tada... Jį dabar paruošti. Jo, nes aš parašiau tą YouTube'ą į thumbnail'ą. Dabar reikia thumbnail'ą po speech'o, kai šausiu thumbnail'ą. Matai, kiek daug thumbnail'ų reikia. O, labas Artūrai. Labas Artūrai. Kodėl mane tai daro? Palaukit. Va, mes turim šitą. Aš manau, tiesiog nuimam tą tekstą apačioj. Ta akių fotografija, Kamilė Tagina, mes net paliekame. Va, visai neblogai. Boom. Pow. Ir va, hebra, jūs prabalsavot. Tada, kas bus filme kartu su mumis? Artūrai, susitiksim filme. Matysit va šitą tokį. Laukit, pažiūrim. Op. Va toks, tai va bus ne ant senos. Jo, va toks, tai va. What the fuck. Ir aš tai va duosiu speech'o. Pažiūrėkit. Insane. Palaukit, iš tikrųjų pabandom palaukit. Kino salė. Va, žiūrėkit. Stebėkit, padarysim. Pasiraktukojam. O po to bus galima gauti autografą iš mėnesio, iš kad galima. Hebra, tam ir yra skirti iš tikrųjų renginiai. Kai aš ten esu Ozija, nuinu tualeto pašikti ir kažkas prieina fotkės paprašyti, nu tai čia tikriausiai nėra geriausia vieta nusifotografuoti ir panašiai. Va tokie renginiai, kur yra iš tikrųjų va, skelbiamos vietos, kur aš jūsų laukiu ir noriu sutikti ir yra geriausi momentai pabendrauti ir paprašyti kažkokio to autografą ir panašiai. Tik kad čia kažkokia maža ta salė, bet nu nieko, pabandom. Tai va. Palaukit, padarysim čia insane vizualizaciją, bus žymiai aiškiau. O ko čia mažas tas ekranas? Ai, jis čia kažkoks cinema formatu. Tai va, žodžiai, žiūrėkite, įeina tikina. Bum. Eik tu. W. Pizė, gal toks thumbnail'as turėtų būti filmo? Kiu fotografija filmas. Ir tipo... Eina, belė ką. W. W. Hebra, kietai? Aš galvoju, kad kietai. Va taip, įdėjina tikino salė ir tas vat, va, būtų ant ekrano, va toks vat, va. Ką galvojat? W? Kieno čia akis? Mūsų. Lietuvos policija. Kieno čia akis, be like. Mūsų. W, eik, tai bėlė ką. Aš tai irgi manau, kad kietai. Palaukit, sugalvoju, žiūrėkit. People. W. Oi, dieve, Elius.
Ten gal pačioj tekstas gal su klaida. Tai iš kad gali būti, dieve mano. Matot, kai darot viską du žmonės, taip ir galvomis, kažkur klaidelė gali įsivėlę. Gal sakyčiau, kadangi čia jūsų dabar vietos akių susikeitė nuo thumbnail'o, tai gal sukeis, kad būtų lygiai. Ne, bet nieks neprisimins nuo to YouTube'o. Kada bus premjera šitą filmą, tai už dviejų dienų. Va, žiūrėkit, žmogaliukus pridėjau. Oh. Insane. Palaukit, iš tikrųjų, sugalvo. Tada. Full cinema. Ne, people watching cinema. Viskas, thumbnail'o turėsim, dar geresnį. Kodėl tu toks keistas? Aš sakau, kad reikia didžiuoti savo keistumu, nes Dievas mūsų sukūrė visus labai keistus ir kreivus, ir tuo reikėtų didžiuotis, o nelygiuotis, turėti lygias akis. Jo, lygus raumenis ir mąstyti kaip visi. Nesąmonė, įdomu. Va, hebrat, o die. Turim pilną salę, tai maždaug atrodysim. Čia jau pusė žmonių čilina. Ir tada man giving speech like TED Talk. Ir tada aš šausiu TED Talką. Minutės. YouTube'ai kampai valosiai gali kažkiek nusikirpti. Jo, tai aš žinau, viskas sukei. Okay. Bet ten viskas pas mane per vidurį yra, tai turėtų būti okei. Okay. Na gerai, pažiūrėjom, kaip aš ten speech'ą. Bro, jo, va šitai kažkaip ir atrodysiu. Va, imagine, hebra, jūs ateinat, aš raunu motivational speech'ą, pasakau, kas čia bus per įdomybę. Va, for scale, aš tokio dydžio. Insane. Gerai, tai viskas. Man tai viskas aišku, šitas thumbnail'as geras. Tada, ką mes čia dabar padarėm? Va, mūsų YouTube'o thumbnail'as check. Mūsų salės thumbnail'as check. Dabar man reikia dabar dar vieną paruošti, įsivaizduojat? Atsiprašant. Niekas negirdėjo šitą tabletę, ne? Tai iškart girdėjo. O, man krešino. Gerai, tai viskas, jebra. Jo, aš manau, thumbnail'us mes baigėme. Tai, davai, dar šaukit porą klausimų, kokių jūs turite. Aš muted. Nifiga. Negali būti. Jo, aš muted. Nice cam, bro. Šakot paskutinį klausimėlį, kokiu turite, ar apie filmą, ar kažką, aš šiaip galiu dar papasakot kažką ir aš tada, išfinalizuoju šitos dalykus, atrašysiu kino saliai. Ai, beje, va, hebra, kol visi esat susijungę, šiandien gavau, dvi dienos iki filmo, šiandien ryte gavau patvirtinimą iš kino salės, kad jie prasitestavo filmą, nes aš nuvežiau visą flešiuką tokio dydžio, nuvežiau ir sakė, kad pasileido filmą, filmas, sakė, pasileido, garsas afigenas, per visą sakę, salė atrodo afigenai, viskas labai gerai, garsas geras, skaidės irgi buvo pasileidęs, sakė, irgi viskas veikia, tai žodžiu, viskas labai sėkmingai, filmas yra paruoštas, va, aš šiai dienai, kaip matėt, užbaigiau thumbnail'us, thumbnail'ai paruošti, reikės dar, sakau, kažkokį ten speech'ą, nežinau, nu kažką pasiruoštam dalykui. Hebra, biletai yra mano description'e ir YouTube'e ir TikTok'e ir visur aš prominu šitą dalyką, bus kietas labai renginukas. Ir jo, dabar aš tada atsakysiu keletą klausimų, kokių jūs turite, nes aš visą laiką pasidėjęs PC ir aš čia YouTube'o komentarus skaitau, nes tik tokį irgi mes čia turim. Vyks Vilniuje ar Kaune? Ne, tai filmas, atsidarykit linkais, pamatysit, bus Vilniai Ozė. Gerai, klausimas iš jauno verslininko turinčio jauną bendrovę. Kaip sekas pildyti dokumentus visus, ar daug darbo? Labai. Jo, darbo tikrai yra tą buhalteriją susitvarkyti, aš turiu savo asmeninę buhalterę, bet vis tiek savo visus dokumentus reikia pildyti pačiam. Darbo tai yra, bet tai yra neišvengiama dalis. Ir bet kada darant bet ką, tau visą laiką kažkokią dalį reikės daryti, kuri tau nepatinka. Ta pati sportą, ar man patinka ten kankinti save ir žudyti save, kad užauktų tie raumenys, nu gal ne visai, bet ar man tai reikia padaryti ir aš tiesiog tai padarau, tai taip, tai tiesiog. That's the only way. Tai lygiai tas pats ir ten, neišvengsi tų finansų. Ar neperšalai? Ne. Ką tik tokas? Apie ką filmas? Nu, jeigu kyla klausimas, jau tikrai siūlau pažiūrėti keletą mano video, Q&A apie... Nu, bet gerai papasakosiu, jeigu visi jau klausiu, dėl man. Apie ką filmas? Apie visą akių fotografijos istoriją nuo pat pradžių. Kaip mums sekėsi, kokios buvo mūsų klaidos, kas mums pavyko, ką mes darėme, kokius veiksmus, kur mes abejojame, kokia reklama mums pavyko, kiek mes uždirbame pirmam dienom, ką mes darėme, kad pradėti šitą projektą ir panašiai, kas mums nepavyko, kodėl nepavyko. Nu, visas procesas, bus labai įdomu, visa istorija.
Filmas bus YouTube cinematic formato. Ne, bus 16:9, bus kaip normalus vlogas. Iš tikrųjų, pas tas filmas yra tokio vlogo formato. Tiesiog, filmas, kas yra filmas, ta pati sąvoka? Ilgametražinis ten nuotraukų kūrinys. Tai filmas gali būti ir 10 minučių telefonų nufilmuotas filmas. Tai fun fact, visas filmas, tarp kito, yra nufilmuotas 9% telefonų. Tai va, jūs norėjot vlogo su telefonu, pamatys, gausit visą valandą 20 kino salės su telefonu. Žiūrėjom footage per didžiausią ekraną, įsivaizduojat. Ir man sako, Marti, kokią kamerą pirk? Aš fucking su telefonu visą filmą filmavau. Ir mes jį žiūrėsim kino salėj. Su iPhone'u. To pačiu, kurį dabar šito TikTok live'o darau. Kiek kainuoja akių fotografija? Va, aš dabar žiūrėkit, hebra. Man žmonės rašo, nu aišku, vaikai, kad yra brangu pasidaryti akies nuotrauką. Nes pas mus kainuoja viena nuotrauka 40 eurų, 2,70, ten drobė dar prisideda. Ir gaunasi užsakymas apie 130-140 eurų. Bet jeigu jūs palygintumėte labai unikalų ir nepakartojamą ir vienkartinį paveikslą, kurio niekur kitur pasaulyje neįmanoma pasidaryti, jūs duokit, jūs užsakote privatų piešinį iš dailininko, kuris ten yra pasiekęs dafiga metų ten ir jis tau padaro ten kažkokį drobę tą kūrinį ir tau, ką už 20 eurų tą paveikslą parduos. Šiaip geri paveikslai, geros tos nuotraukos kainuoja. Daug, tai kainuoja tūkstančiais. Tai čia, kad už 100 eurų mes padarom dalyką, neprilyginsi kainos. Tai labai yra prasmingas dalykas ta akies nuotrauka. Bet sakau, žmonės, kurie yra jauni, 16-13 metų, nesupranta tokių dalykų. Rašo, kodėl brangų 30%. Tai taip ir gaunasi. Gyvenu kitoje šalyje. Viskas ok, bus YouTube'iai. Kiek truks filmas valandą 3? Su rodom akim ar gerai gaunasi? Jo, gaunasi su visom akim. Ar gerai sutrisiu šeimą? Jo. Ar nenorėtum dalinti lankstinukus su savo Kamilės akims fanams? Tikrai gerai tie atminčiai, kad buvo kažkas sutikęs. Ai, lankstinukus. Nežinau, mes nenorėjom per daug užsisunkinti su tuo filmu, su tuo renginiu, nes mes galėjome ten ir akis vietoj fotografuoti ir padaryti ten foto stendo sieną ir padaryti ten, kad jums saldainius atneštų padavėją ir ten tiek to, ką galima buvo padaryti, bet mes nenorim apsisunkinti ir taip, per tus darbus. Norim pasileisti už tipį duomenį, norim irgi savo tokį pokšokį, nu, lengvai, kad tas dalykas praeitų, tai nedarom kažkokių tokių bairių, bet be abejo, tų minčių yra, kaip kitą kartą, jeigu daryčiau kitą kartą, daryčiau vėlgi, viskai kitaip, bet gyvenam ir mokėm, ko mokomės. Su vėlėtinam akim ar gautusi? Nu, vėlėtinio akių dar neturėjom. Kur rasi tavo e-mail? Instagram'e arba YouTube'e, irgi, jeigu labai pasiknysi, rasi. Ar tapsi milijonierium? Taip. Tai jeigu jūs savim netikit, tai kas dar tikės jumis? Jeigu jums nesvarbu ir jūs netikit savo ateitim ir savo galimybę, tai kas dar tikės jumis? Kitas žmogus sakys, Artūrai, kelkis, tau reik šiandien daryti darbus, kad taptų milijonierium? Ne, nieks to taip nesakys, tu vienintelis savo gali tik tais pasakyti, tai tu turi labiausiai netikėti. Tai aš tikiu, kad aš pasieksiu daug šiame gyvenime, tai taip, tikrai taip, žinau, kad tai bus. Gerai dar, Hevra, porą klausimų ir viskas. Aš varau tada užsibaigtos failus, persiųsti tam kino salį ir panašiai. Ar bus kuponai į akių fotografiją? Tai jie yra mūsų puslapyje. Ką patartum pradėsintiesiams sportuot? Disciplinos. Disciplinos patarčiau. Nesiciklinkit, kad jums reikia žinoti kiekvieną raumenų grupę. Tiesiog pradėkit sportuot su tai, ką jūs žinote. Tai yra dalyti atsispaudimus. Ir jūs galite labai daug su tais atsispaudimais daug ką pasiekti. Kaip dėl motyvacinių laiškų? Jo, tai hebra, kas negirdėjote, aš sugalvojau, kad aš sukursiu newsletterį, tai yra, kuris galite įrašyti savo e-mailą ir aš jums kiekvieną dieną atsiųsiu po laišką e-mailą ir bus šokia žinutė ne manęs. Ar tai būtų motyvacija, ar dar kažką, šiaip mano mintis ir jums visiškai nemokamai toks dalykas, tiesiog sugalvojau, kad noriu padaryti ir jūs galėsite subscribinti tą newsletterį ir gauti tos laiškus nuo manęs kiekvieną dieną ir bus tokia motyvacija. Tai dar tokio dalyko nėra, dar neegzistuoja, aš dar nesukūriau, tai tiesiog mintis ir aš žinau, kad aš tai padarysiu. Tai stay tuned, išgirsite. Kažkokį darysiu live, tai jau kai bus, tikrai jau paminėsiu. Susirinksim, fine, turėsim savo tokią community. Tai va, hebra, viskas. Tada ačiū, kad prisijungėt prie šito live'o. Aš visiškai neplanavau daryti live'o šiandieną. Aš planavau užbaigti tos thumbnails ir aš tą padariau. Bet sugalvojau ant šono, aš padarysiu live'ą, su jumis pasikalbėsiu. Va, gal jūs pamatysit, kaip Photoshop'o aš dirbu. Ir jo, tai smagu, iš tikrųjų buvo su jumis pasikalbėt, fainas, vis tiek tas procesas gavos toksai keletą sprendimų padarėme su jumis, tai tas thumbnailas, vat, ir jūs prisidėjot prie jo. Tada linkiu žiūrėti gero filmų, atvykit gyvai, kas galite iš Vilniaus, tikrai, nemanau, kad pasigailėsite, bus smagu, ypač jeigu esate iš Vilniaus. Investuokite į tokius dalykus, ar į filmus, va, kur galite užsimotyvuoti, ar dalykus, kur galite kažko išmokti, tam pinigai ir yra skirti.
kad padarytų mūsų gyvenimus geresnius. O ne tam, kad, o, man per brangu, pirksiu V-Bucksą arba kebabą arba Prime'ą. Labai nedaug kainuoja tai. Tas filmas, labai ta vertė, kurią jūs gausit, gali pakeisti jūsų literalį gyvenimą. Ta kelionė, kurie mus nuvedė į Vokietiją ir grįžom su akių fotografiją, atnešė mums labai labai daug ką. Tai jūs niekad nežinosit, koks momentas gali pakeisti jūsų gyvenimą. Kokie žodžiai jūs išgirsite ir nuspręsite disciplinuotai kažką pradėti. Tai vis laik stengitės daryti. Iškokit galimybių, nes jūs vis laik yra aplink jūs. Ir jo, ačiū, kad prisijungėt ir sakau dabar ate. Bye bye, guys.